tvarumo ministerija. Laidą Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt. Sveiki, brangų žinių radijo klausytojai. Su jumis sveikinasi laida Tvarumo ministerija. O prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Šiandien laidoje pas mane svečiuojasi Garsų giria projekto įkūrėjas ir miško maudynių gidas Linas Staliūnas. Labas, Linai. Labas. Tai tokia įdomia tema. Mes pasikalbėsim garsovaizdžio ekologija, apskritai garsas, turbūt plačiaja prasme, garsas miške, gamtoj. Bet pačiai pradžiai, tai ką tu darai, Linai, kas tu esi, nes mes šiek tiek ir kalbėjom, kaip tave pristatyti ir iš tiesų tas pristatymas toks unikalus visai. Labai geras klausimas, aš kartais net pats nežinau, kaip prisistatyti tinkamai. Na, gal taip paprastai tariant, esu gamtos garsovaizdžių tyrinėtojas, neprofesionalas, nemokslininkas, mėgėjas, bet žmogus, kuris stengiasi per garsą būtent pažinti savo aplinką, gamtą, užmėgst ryšį su ją, na ir skleis žinę apie tai, ką mes turim, kad turim, kaip sakyt, domėtis, pažinti, pamilti, žiūrint kontekstą dabartinį tiek. Ir klausytis. Ir klausytis, taip. Įsiklausyti. Įsiklausyti, taip, va čia labai gera pastaba, nes aš pats net nors daug klausau, bet turiu įprotį sakyti, žiūrėti, pažiūrėti, nes mes daug per vizualiką labai pažįstam, tai net pats, kuris daug klausau, nepermušu dar to įpročio pasakyti, žiūrėkim. Apskritai, nu toks pati kaip žmogus dirbantis radijui ir dažnai ir tinklalaidė daug metų turėjus, suprantu, garso tą unikalų formatą, kad tu atsiskleidžia visai kitaip dalykai, kai nėra vaizdo, aišku, kažkas mus žiūri, bet vis tiek didžiąją dalimi tu turi iškomunikuoti, perteikti tą emociją per garsą. Ir į mišką atėjus, na taip mes pasiklausom ten tų paukščių, ar ne, na, kartais net ir to neišgirstam, būdami gamtoj, bet tikrai mažai kas taip atidžiai atsisėda ir įsiklauso, o tai kaip tu tą siūlai daryti, esu pati dalyvavusi tavo jau dviejuose užsiemimuose, kai na, tu įvairiais mikrofonais ir jų pagalba, juos visur prisegdamas, pritvirtinamas, leidi dar labiau įsiklausyti įvairius tokius labai, na, atrodo smulkius, kartais net nepastebimus tokius gamtos garsus. Tai kaip visa tai atrodo? Kaip veikia tie tavo vat, garsovaizdžio tokie užsiemimai ir tos miško maudynės per garsą? Pagrinde prieš vesdamas grupę ir stengdamas į žmonėm irgi parodyti tą garsovaizdį, pats su geriausiu mikrofonu pasaulyje, tai yra savo ausim, prasieinu ir klausau atidžiai, kas patraukia mano dėmesį, kaip apskritai visa erdvė skamba. Iškia, aš neignoruoju visų garsų, nors, aišku, sakykime, žmogaus tiesų kelti garsai, ta antropofonija vadinama, tai jinai dažnai truputį išmuša iš vėžių ir kad atrodo, o ne, čia ir vėl tas žmogaus sukeltas triukšmas ir čia gal kažko jis už kažką užgos. Bet pagrinde stengiuosi atidžiai išklausyti, praeiti lėtai, neskubėdamas, nes to tikrai gyvenant, sakykime, tą greitą gyvenimą miestuose skubant, tai labai dažnai prarandam tą gebėjimą klausyti, įsiklausyti ir eidamas mišku, įsiklausydamas į paukščių, sakykime, ar kitų organizmų gyvųjų garsus, biofoniją tą vadinamą, tai tada stengiuosi staptelt ir išskirt, sakykime, kažkokius garsus. Gal tai būtų kažkokie paukščiai, gal kažkokie vabžiai, ar ne. Tada labai irgi žiūriu visą apskritai tą struktūrą, tiek kraštovaizdžio, nes, sakykime, Lietuvoje tai dar yra tas terminas akustinis kraštovaizdis, iš anglų vertimas soundscape'as, nors šiaip tie terminai jie truputį varijuoja. O kas tai yra akustinis kraštovaizdis? Na, akustinis kraštovaizdis tai ir yra, reiškia, tam tikroji teritorijai, tam tikram geografiniam kraštovaizdį visų garsų visumą, sakykime, ir tą garsų visumą pagrindė ir kūrė, sakykime, tie trys elementai išskirti būtent toj garsovaizdžio apibrėžime. Tai ta geofonija, ar ne, tai yra, reiškia,
geologinių struktūrų sukelti garsai, tai kaip vėjo šnarenimas, ar ne, kažkoks tai čiurlenimas, lietus, priskiriami net žemės drebėjimai ir ugnikalnio išsiveržimai. Tada yra biofonija, tai yra tam toj teritorijai, kur mes tyrinėjam, klausomės visų gyvųjų organizmų sukelti garsai, tai kaip, na, aišku, paukščiai, vabzdžiai pagrindė amfibijos, reiškia, ropliai amfibijos, reiškia, kurie, galim skaiti, na, turi didžiausia, gal ta įvairovė, žiūrint pasaulinį mastu. Va, na ir ta trečia sritis, kuri sudaro tą patį akustinį kraštovaizdį, tai yra mūsų sukelti garsai. Tai va, tai kad aš čia irgi kalbu į mikrofoną, tai vieni priskiria, kad čia žmogus vis tiek kaip gamtos dalis, tai čia biofonija, kiti sako, kad ne, čia yra žmogaus sukeltas garsas, tai čia, reiškia, antropofonija. Nu, bet tai kai miškė sėdi ir kas nors su mopedu pralekia, tai nežinau, ar gamtos garsų prilyginsi. Jeigu, aš manau, tai labai svarbu turbūt tikslas, jeigu žmonės kokiam nors sėdi miške ar ten kokie žiūri lenktynės ralio kroso ir jie ten klausosi tylu, o čia gražiai ošia, paukščiai čiulba, čia reiškia, šakos ne, traška ir tada pareina tas garsas, o, tai jau įdomu, jau dėmesys pritrauktas, tai reiškia, tikslas yra ralį žiūrėti ir ten pralekia ten koks krosinis ir, nežinau, baubė visas, tai vat, badžiau save įsivizduoti, galvau, o, tada gal toks susidomėjimas. Mhm. Bet jeigu mes, sakykime, darom pasiklausimus, bandom ten ar miško maudinės, ar grybaujam, ar rogaujam, ir tada kažkoks ten motociklas pro mūsų tą, reiškia, erdvę ramę praslekia, tai turbūt tada jau yra neigiamas tas, bet tai yra vis tiek dalis ir būtent tas akustinis kraštovaizdis ir susideda visų šitų elementų ir kaip jie tarpusavį sąveikauja. Tai va, gal čia tiek trumpai. Gal mes turim tokį pasiklausyti, prieš laidą Linas pasidalino su manimi, išskyrė biofoniją, geofoniją, antropofoniją, ar ne? Taip. Trys tokios rūšės, tai aš galvoju, gal va tokius kelis tavo atsiūstus garsus ir pasiklausykim. Pabandysim gal skirti sekundę, klausytas gal atspės, kurį iš tų garsų girdėjo, tada galim labai trumpai aptarti, ar ne? Tai pirmas toks va įrašas, kurį tu man atsiuntė, labai trumpai pasiklausom. Duodam spėt, gal klausimams pradžiui, biofonija, geofonija ar antropofonija, koks čia buvo tokia sekundė, tik tak, tai ką vis dėlto čia mes girdim, kaip prie ko priskirtume? Čia mes girdim iš tikrųjų pievą, natūralią pievą, Dusetų apylinkėse ir kuo man šitas įrašas patinka, kad jis primena vabalų vabžių miestą. Mhm. Mes girdim iš tikrųjų pagrindę biofoniją, ten gal, sakykim, fonę, gal jeigu klausytojai klausysi su ausinėm, tai gal ir girdėsi šiek tiek ir vėjo, ir dvėsi, taip. Bet šiaip pagrindė tai yra vabžių ir paukščių sukelti garsai, tai yra gana turtinga biofonija. Aš žinok, Linai, prieš atautinti tą įrašą ir aš pasiklausiau taip prieš įrašą ir pagavau save, kad šitą įrašą jungus, mano veide tokia šypsena naustis iki ausies, kaip, na, ta, aišku, pavasarį priminė ir vasarą ir tai dabar jau vis tiek tas ruduotį norai atšalą, bet turbūt čia ir yra geras pavyzdys, kaip, na, tas garsovaizdis, kaip gali labai paprastai paveikti ir mūsų psichologinę ar nesveikatą. Taip, ir dar pamiršau paminėti, kad čia yra darytas įrašas per joninės, mm-hmm. tai čia yra, sakykime, joninių pieva, taip, yra taip. Pats pikas, ta prasme, gal mes šiek tiek daugiau akcentuojam tą gausą, reiškia, žiedų, augalų, bet yra gamtos pikas ir tų pačių garsų yra pikas, tai vat man pavyko čia, iš tikrųjų, ta pieva, jinai kaip ganykla ir ganoma, bet natūraliai yra ir tiesiog ta įvairovė ir gausa pribloškė ir aš čia įrašą dariau, sakau, jų ten per joninės, tai Tas nuotaikos ir smalsumo ir tokio džiaugsmo faktorius, tai jis dažnai apima, vat, kai kažką galima išgirsti, nu tokio gal labai jau po truputį pamirštamo iš tikrųjų, nes jeigu, sakykim, prisimenant vaikystę, tai tas vieversys ar ne, kažkokia vabžių, vat, žiogų, svirplių, mūsų gausa, tai netrodo savaime suprantama, bet kažkaip vat, pastebėjau, kad pastaraisiais metais, nu, tiek aplinkos sauginė prasme, tas pievos nyksta, ar ne, ir gyvulininkystė dalinai, na, gyvulininkystės nykimas prie to prisideda, kad, reiškia, neatsinaujina, ar ne, tos buveinės apauga krūmais miškais. Ir net jau apie vieversus, jau kiek žinau, yra kalbama, kad, nu, tos tie paukščiai yra, na, nyksta ir jų mažėja, tai
tokie įrašai, toks vat suradimas, tai toksai atrodo, nu, kaip kažkoks tai saldainis jinai turtas. Ir dėl tos nuotaikos ir ta pati, tos pačios psichikos, poveikio psichikai, tai irgi yra vienas iš pagrindinių, tokių kaip gerinančių sveikatą, profilaktinių, sakykime, dalykų, tai yra natūralus gamtos garsai. Nežinau, sakykime, aš ten užleiščiau pievui ten kokį žoliapjuvę, ar ne, tai kažin, ar ten net ir gulint, sakykime, ar klausant ten tokio įrašo su žoliapjuvė, labai ten pailsėsi ir atsipalaiduosi. Bet taip, yra ir mokslo įrodyta, kad būtent vat, natūralus gamtos garsai, tie garsovaizdžiai, sakykime, tiek geofonija, tiek biofonija, tai jie labai teigiamai veikia psichiką ir skatina nusiraminimą, reiškia, visų, sakykime, įtampų sumažėjimą, kas susijęs su streso hormonais ir streso padidėjimu, taip pat mažinimą. Tai, na, neveltui, aš turiu tokią mintį, kad nu neveltui mes tiek milijonų metų vystėmės gamtoje, ta prasme, mes miestų žmonėm su savo buveiniam susikurtom, triukšmingom, tapom visai neseniai, čia dabar berods 2000, nepasakysiu, kuriais metais, reiškia, kad dabar jau daugiau negu 60% populiacijos pasaulio gyvena miestuose, tai savo susikurtose buveinėse. O šiaip tai mes buvom, kaip sakyt, gamtos dalis, tai man atrodo, kad mūsų kūnai, mūsų visa sensorinė informacijos apdorojimo sistema, jinai nėra prisitaikiusi prie mūsų pačių techno garsų sukurtų. Tai va, ir tada išeina tokia priešprieša, kaip ir kad vat, išgirstam pievą ir, o, kodėl čia taip gera, bet iš tikrųjų, na, kartų kartos gyveno ir klausėsi tų garsų ir buvo tose garsuose ir tai buvo kaip tokio namų saugumo, gal sakykime, vis tiek toks jausmas, vat, o techniniai garsai, techno garsai, technofonija, tai jie, na jie nieko nekuria, jie neneša jokios informacijos. Na, sakykime, pavyzdžiui, muzika, tai jinai vis tiek yra tikslinė, tai jinai vis tiek neša informaciją, bet jeigu, sakykime, paimtume elektros transformatorių ar tą patį, ten, nežinau, birbentį ventiliatorių, nu tai kokia jis informacija neneša, nieko jis neneša, triukšmas. Nors, sakykime, vat, kaip troleibuso tie garsai yra elektriniai, tai jie man savotiškai gražus. Dėl to, tai traukinių, pavyzdžiui, yra žmonių, tai, kurie tiesiog kina traukinių pasiklausyti. O, tai traukinių garsas irgi jis toks. Bet čia susiję man gal su vaikyste, nes traukiniais važinėdavo daug vaikystė. Taip, bet yra tam tikri tokie žmogaus sukelti, ne visi, bet aš labai susitinku su to, kad tu sakai, ir apskritai, vat, turbūt aš dažnai tą knygą paminiu 20 amžiaus vidury Rachel Carson, ekologė, išleido knygą Tylusis pavasaris, kad dėl pesticidų žemės ūkio žmogaus įtakos aplinkai, na, tie mūsų pavasarį darysis vis tylesnį, nyks smulkioja ta biologinė įvairovė, vabžiai, paukščiai ir taip toliau. Ir, na, tai, kad tu sakai, labai rezonuoja su to, kad iš tiesų atrodo tų tokių šurmulingų, na, paukščių, čiulbančių ir vabžių, beskraidančių tokių pievų vis mažėja. Na, klausytojams priminsiu, kad eterė girdite laidą Tvarumo ministerija ir šiandien su Garsų giria projekto kūrėjų bei miško maudinių gidu Linu Staliūnu kalbamės apie garsą, pirmiausia, garsą gamtoje, garsovaizdžio ekologiją ir ką tik pasiklausėme na pievos garsų, aptarėme, ką girdėjome, tą vadinamą biofoniją girdėjome, tai noris ir toliau tą tokį tęsti žaidimą, kad galbūt klausyti galėtų atspėti, o kągi čia toliau girdi. Šitas toks įdomesnis garsas, tai gal pasiklausykim šiek tiek ir tada aptarsime, ką čia išgirdome. Na, tai turbūt irgi duodam kelias sekundės, kas čia biofonija, geofonija, antropofonija klausytojams atspėti. Tai kągi čia girdėjome? Toks keistesnis garsas, sunkiau atpažįstamas. Taip, toks, ne, atrodo kažkoks tai lyg iš kosmoso ar kažkur neaiškus garsai. Taip, čia yra darytas įrašas tiesiog tvenkinuko kūdros. Aš kaip suprantu, mikrofonas buvo pačiame prūdė jau. Taip, jis buvo pavandeniu darytas su hidrofonu, kuris skirtas įrašinėt būtent pavandeniniam garsam ir jis pritaikytas būtent stovinčio, tekančio, bet vidaus vandenų, sakykim, įrašam. Ir čia mes girdėjom, kadangi ten buvo
toje vietovėje tvenkinukų kaip sistema, kas, sakykime, jie su drenažu, tai dar ten girdėjosi vandens čiurlenimas, bet jo šiaip nesimato, nes jis yra, nu, papačia ten vis tiek kažkoks. Tai. Bet jis kaip ir žmogaus, jeigu čia kažkokia tai sistema sukurta, kaip čia? Sistema sukurta žmogaus, bet garsas, tai jis yra vis tiek, nu, geofonija, jo, natūralus. O tas toksai, toks liktai kažkoks taip pakrapštimas toksai, ne, ritmingas, tai čia mes girdėjom būtent vandens vabzdžio garsą. Ir tikėtina, kad tai buvo vandens blakė, nežinau kuri tik tai, nes jų yra keletas rūšių Lietuvoje ir jos vienintelės gal tokios, kur tas tą tokį aiškesnį garsą skleidžia. Tai va, tai iš tikrųjų tas ir po vandeniu pasaulis yra labai įdomus ir gausus, ir mes jo, na, tikrai negirdim be technikos pagalbos. Tai, va. Tai čia buvo, aš va, matau šitą radišką prūdą, tai mes čia girdim ir geofoniją iš esmės, ir biofoniją, nu, nes ir pati tą prūdo garsą, ar ne, kaip vandens, bet ir to, tos blakės. Kas ne? Ten gyveno, reiškia. Jo. Dar pasiklausykim, kitas dar yra irgi garsų įrašas, vėlgi kelias sekundės duokim klausytojams. Nuostabus garsai, šiaip mane sekundį nukelia į gamtą ir vėl šypsena veide. Ką čia girdim? Kokie čia garsai? Čia tokių jau ir kažkokių ūkavimų tolimesnių tokių įsiklausys. Kaip tau atrodo? Nežinau, man pasirodė, kad čia paukščiai, kažkokia kaip ir gal pelėda, gal kokia, kad nežinau, gal koks ten genys, nenoriu savo ornitologinių čia žinių išduot, kad nėra jos tokias stipras, bet man pasirodė, kad ir kažkoks gyvūnas kitoks, ne paukštis ten galbūt, gal aš klystu. Jo, tai čia yra įrašas darytas Čepkelių raiste, Čepkelių rezervatė auštant per vieną fainą festivalį, kur galima eiti vedą, reiškia, kol į... Nes matau, Čepkeliai auštant, vadinasi, užvadintas. Į rytmetinį gervių trimitavimą klausimą, čia gal yra... Čia gervės. Gal ten šiek tiek ir ten šiek tiek fone, tiesiog... Gal pavyks išgirsti klausytojams, fone girdis toksai burbuliavimas, tai čia yra tetervinai. Tetervinai, jie pelkiai kelia vestuves ir jie tokį sudaro labai įdomų foną, kaip koksai, na, net nežinau, kaip koksai gal arbatinukas verdantis ar dar kažką, ir tas garsas jis yra pastovus. Ir aišku, labai, na, tie biofonio paukščių sukelimi garsai labai priklauso nuo metų laikų ir nuo netgi paros laiko, labai cikliški. Tai va šitas įdomus įrašas tuo, kad girdisi tą erdvė Čepkelių raisto, nes ten kažkaip fone labai tolumoje girdisi gervė, nes gervė iš tikrųjų labai, kai trimituoja, na, labai stipriai jos gali skleisti tą garsą. Man teko net, kai vat spalį čia dabar skrido, jos jau migravo į vakarus ir girdžiu gervės ir pakeliu galvą ir jų ten skrido šimtai ir nieko net nereikia puikiai girdėjusi. Tai va, tai čia girdim būtent tą tetervinų burbuliavimą, ten tolumai gervės, na ir aišku, reiškia, ta geofonija, tai ten pačios pelkės, gal vėjo sukelmi garsai, tai va, bet labiau čia, jeigu paklausius, girdisi tą erdvė ir kaip būtent tas garsovaizdis per garsą, sakykime, tam tikrus garso šaltinius, būtent paukščių, mes galim suvokti tą erdvę, reiškia, kokio dydžio yra ta. Net kitaip, net klausantis pačioje pradžioje tos joninių pievos dusetos ir dabar čia Čepkelių aukštį, tu supranti, kad tai yra visiškai kita vieta ir labai nesunkiai turbūt nusipieši tą paveikslą, iš kur tie garsai atėjo ir tikrai supranti, kad na, iš kažkios senos tas, ką tik girdėjom, sena kažkia giria, tikrai nepasakysi ten laukinė pieva, ar ne, tai nu, labai įdomu ir tas garsas net duslesnis kažkoks atrodo, tarsi net tada atrodo kažkokių tokių metaforų, nors iki toks samanotas ar kažkoks, ar ne, kai klausais pievos, tai sakai, šviesias spalvas tokias jau taip, va tas turbūt yra labai įdomu, kad natūraliai kažkokį vizualą savo galvoje kuriesi, kažkas net spalvų paletės, ar ne? Taip, tai va ir būtent tie, reiškia, vakaro garsai ir ryto garsai, ritmetiniai, saulė leidžiantis ir saulė kylant, va būtent tas aktyvumas paukščių nuo to priklauso ir būtent ta tokia pabudimas iš miego, tai va ten tuose Čepkelės tikrai tą galima pajausti, kaip, reiškia, yra tylu, tiesiog pelkia ir tada iš kažkur pasigirsta paukščiai ir jie tada pradeda trimituoti ir įvairiausius siunčia signalus, reiškia, ką, nu, informacija.
Tai pasiklausykim, gal dar du įrašai yra, šiek tiek liko laiko, man pačiai labai įdomu, daug ko matau, kad nespėsim aptart, bet kiek spėsim tiek, bet pasiklausykim dar, kągi čia girdėsim ir koksgi čia kaip biofonija, geofonija arba antropofonija, ar ne, na tai paklausom, kasgi čia, kągi mes čia girdim. Taip, tai kasgi čia? Čiurlena. Taip. Sakytume geofonija. Taip. Bet gali čia būti užslėpta, aišku, man ir pavadinimą šiek tiek diktuoja failo, kurį paleidau, bet gali čia būti ir kokia užtvanka, tada jau mes esam su tiem diskutavę, kad kokia užtvanka, nu jau kaip ir žmogaus statinys, tai kaip čia, ką mes čia girdim? Čia yra įdomus įrašas, čia yra indaplovė mano namų. O! Geras, nieko nebūčiau. Tu man kažkada minėjai, kad esi savo indaplovę įrašinės. Taip, taip. Bet būčiau sakęs, koks nors, kad tu kokios užtvankoji, koks nors ten susidarė su pelikštis. Bet visai švelniai girdisi, ką? Taip, ir pavadinta švelnė antropofonija. Taip, ir taip. Ir vat šnekiam, kad yra tam tikri žmogus garsi, kurios gal ir visai malonu. Ir iš tikrųjų, aš esu YouTube'ai radęs, kad žmonės daro miegui, reiškia, kaip tie video būna gamtos garsai, tai taip. Yra dishwasher sound ir maždaug užsileidžia 10 valandų ir ten... Manęs kalbimo mašina visai ramina. Arba jeigu tu, pavyzdžiui, kitam kambaryje girdi, kaip kažkas kitas vakare kokį filmą žiūri su to lietuviškui garsinimu. Ir jeigu tyliai tu girdi, mane, pavyzdžiui, ramina. Tai va čia turbūt ta antropofonija, na, ne visada blogai. Jinai kartais, na, yra vaikų, kurie tik prie feno garso užmiega, žinau. Jo, tai aš vat būtent irgi, bet šitas garsas, jis turėjo to čiurlenimo elementą, ar ne, tos geofonijos tokios, kaip atrodo, kažkas čia čiurlena. Ir netgi iš tikrųjų tie besisukantis ten velenai, kur purškia purškiklyje, tokie gana irgi cikliški ir visai švelnus, sakykim, nėra kažkokių tai tokių labai stiprių garsų, ar ne, kurie gal rieštausi. Na ir man iš tikrųjų patiko ir aš tai aišku gal nemegočiau, bet vat, yra tam tikrų garsų, kurie, na vis tiek primena tą čiurlenimą, nu, jie neatsiranda iš niekur, tai vis tiek vat, kažkokia asociacija, vat, o čia su peliuku ar kokiu vandens tekme, tai va, nors realiai procesas grinai mechaninis. Gerai, liko kelios minutės, bet paskutinį gerai. Pasiklausom, kuris turbūt šiek tiek kontrastingas, bet ne ką mažiau svarbus aptarti. Čia visiems augintiniam turbūt gerai pažįstamas pats mėgstamiausias garsas. Tai čia jau gal galim drąsiai sakyti, kad antropofonija, ar ne, taip, mes girdim tokį? Taip, čia girdim antropofoniją, čia yra įrašas darytas naujų metų išvakarėse, kaip tik šita iškarpa yra prieš 5 kelias minutės prieš 12 valandą. Ir čia yra saugoma teritorija Verkių regioniniam parke prie Balsio ežero. Mes tiesiog su draugais nusprendėm praleisti naujų metų sutikimą piknike. Aš pasiėmiau savo įrangą ir galvojau, vat įdomu parašyti ir ten įrašinėti. Ir nuėjau tokią gana tokią vietą ir vat visas tas cikliškumas pasirodė, kaip sakykim, su paukščiais, kur kyla, ar ne, saulė ir pradeda. Tai čia buvo su lyg minutėm tas šaudimas fejerverkų ir garsas ir tas aidin, čia mes girdim tuos fejerverkus, bet ir būtent tą aidą, kaip tas garsas pasklinda visuose aplinkiniuose, reiškia, teritorijose. Ir realiai, aš net nemačiau tų fejerverkų, jie buvo turbūt Balsių gyvenvietėje, taskim, visuose. Ten čia blogiausia dalis, aš dažnai sakau, per naujosius metus, kai nematai tik tai tą sproginėjimą girdėti, tokį prasmės nebelieka. Tai čia aplinkų gyvenvietės šaudė, bet ta prasme, aš, nu, teko visur ir mieste, visur sutikta, pasme, žinau, kokio to garsumo, bet būtent tas aidas ir to triukšmo keliavimas per mišką, tai tiesiog mane pribloškė ir pagalvojau, va, tai čia irgi vienas iš mūsų tokių gal nenoro pripažinti, kad nu, keliamės daug to triukšmo ir vardan kažkokių tai trumpalaikių, vat, pasilinksminimo, kuris gal net, nežinau, daugiau vaizdo sukelia negu garso, net to garso mums gal nereikia. Jis gali tiesiog vat, labai stiprią įtaką daryti, tai aš neįsivaizduoju, jeigu aš vidury miško taip girdėjau, tai... Išseko laidos laikas, tačiau man atrodo, liko daug vietos apmąstymui tiek klausytojams apie tiek gamtos garsų grožį, tiek apie kartai žmogus sukeliamų garsų triukšmą ir įtaką aplinkai. Nebijau, Linai, kad dar pasikėsiu tave ir plačiau pasikalbėti, nes neįmanoma aptarti visko, ką tu veiki ir visų garsų pasiklausyti, bet ačiū tau labai, klausytojams priminsiu, kad eteryje girdėjote laidą Tvarumo ministerija ir šiandien su Linu Staliūnu, garsų girė projekto kūrėjų ir miško maudinių gidų,
pasiklausime įvairiausių gamtos, geofoninių, biofoninių ir antropofoninių garsų ir pakalbėjome apie tos garsus gamtoje ir jų naudą ir kartais žmogus sukeliamą žalą. Tai ačiū Linai tau ir sėkmės maudynėse. Ačiū Rugilė, dėkui. Tvarumo ministerija. Laidą Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt